Violeta, kaip jautiesi? Gal nori pažaisti žaidimą su manim, kaip demonstraciją kitiems paklausyti? Žaiskim. Na, pažaiskim. Du ko aš kalbu, o kiti jūs klausykit visi, tiesiog ir savo pritaikykit. Bus kaip žaidimą. Su kuo aš kalbu dabar? Su vieniu. Aš teoriją, tai atrodo, tą žinau teoriją. Tas būsenas vienių, aš pagaunu jas gamtoj būdama, ištirpstu aš. Kartais per sesijų metu, kartais meditaciją vesdama. Atrodo, viskas susilieja į vieną ir net iš vis nėra manęs tik tas kalbėjimas arba tas buvimas. Bet kaip ateina kažkokia sudėtingesnė situacija, aš iš karto tampu aš ir kitas. Aš ir situacija. Aš ir jausmas ten. Aš ir daiktas. Tai va, aš ten noriu, kad kaip ir ateina situacija, tą vienį patirti. Nežinau, kas tas Gerai. nori, kas čia tumtas. Nu, klausimas. Einam į tai. Na, tai aš atsigulus, tai galiu patirti ramybės būseną. Man kaip skauda, tada patirti. Jo, bet einam į Kai tai. nervas ima. Klausyk tiesiog toliau. Gerai. Sakai, teorija žinai labai gerai. Aš labai gerai žinau teoriją. Ir tu žinai teoriją. Ar sutinki, kad teorijoje vienis yra viskas, kas yra, vienis, o ne visuma visa? Nu, jau tas stebėjimas ir ta visa visuma. Nu, viskas ar ne? Vienis. Jau. Ar yra kas nors atskira nuo vienių? Ne. Ar vienis įskaičiuoja į save ir atskirumo jausmą? Kur jauti? Nu, taip turėtų būti, kad įskaičiuoja ir atskirumas tas pats yra vienis. Ar vienyje įskaičiuota yra jausmas aš atskiras nuo vienių? Nu, taip. Labai gerai. Bet jeigu jau tu tai pastebi, tai jau ir esi tu tas vienis, bet dažnai nepastebi iš to. Dabar kalbam, žaidžiam žaidimą. Na, Taip. Ar dar kartą ar yra kas nors atskira nuo vienių? ne, nėra nieko. Ar įmanoma, kad tu būtum atskira kada nors nuo vienių? Arba išeitum iš jo ir vėl grįžtum? Ne, neįmanoma. Ar kada nors buvai kas nors kito negu vienis? Ne, nebuvau. Ką vieniai reikia padaryti, kad taptų vieniu? Nieko. Ar yra kažkokia speciali vienio būsena? Ar visas būsenas yra vienio būsenas? Viskas yra vienas. Gerai. Ką jauti dabar? Dabar kūnas atsipalaidavo. Buvinė būsena dingo. Nu jo, smagu yra va tas pasižiūrėti. Nu jo. Taip. Ar dar turiu klausimą apie tai? Nu taip, žinai, įdomiai, kaip matai, kad viskas yra vienas ir viskas įskaičiuota.
ir pagalvoji apie kažkokią situaciją, tai nesinori jos laikyti vieni. Noris ją išbraukti, pakeisti, arba kad jos nebūtų. Bet net ir šitas nenoras jos laikyti vieniu taip pat yra vienyje įskaičiuota patirtis. Tai irgi yra vienis, tai irgi yra įskaičiuota, net ir nenoras matyti. Na jau, bet tai tada toksai gaunasi burti. Tu nenori matyti, tu bėgi, tada atsibosta tas, tas. Tada, žinai, aš galvoju, kad kaip pajauti tą tyrai, tą vienį, nežinau, per pasąmonę, per savo visus suvokimus, per sąmoningumą, tada tau nesinori tiek gal maištauti, bėgti ar nepriimtų situacijos, jeigu tu matai, jeigu aš matau, kad tai yra aš, tai man tada kam ten bėgti nuo savęs arba kam maištauti, tada nėra tų prasmės maištavimų. Ir tada prie pirmų klausimų, ar yra dar kas nors kito negu vienis? Ir tai va, matai kaip čia. Man atrodo, kad nėra daugiau, yra tik vienas. Gal yra vienis ir Violeta? Kaip ateina sunkesnė situacija, tai taip, tai yra Violeta ir situacija. Ar tai nėra dalis vienio? Dalis vienio, bet jeigu tikrai Violeta jausčiau, kad yra Violeta ir situacija, ir tai yra vienas, ir tai esu. Ar šitas vienio nematymas nėra taip pat įskaičiuota į vienį? Bluras kaip užsklanda, bet taip pat dalis. Na taip, kaip viso žaidimo dalis, bet jeigu žmogus jau nori šią žaidimą. Grįžtant prie pirmo klausimo, ar yra dar kas nors negu vienis? Nežinau, gal tada yra vienis ir dar kažkas. Ir žmogus. Ir aš. Grįžtant prie klausimo, su kuo aš kalbu dabar? Vienį. Kur tas aš tada? Parodyk. Tai va, taip ir supainiau, tai yra, atrodo, sudėlioja, bet situacija ir vėl išsupainiaus. Pačiam viskas paprasta, atrodo, kas neaišku šitoj, ką kalbam dabar. Gana aiškiai. Na tai jau, bet jeigu turi sugebėti skaičiuoti iki vieno. Žiūrėk, jeigu viskas tada tas vienas. Taip. Bet aš vis tiek galvoju kažkaip, kaip yra tas vienas, ta būsena, tai tu nejauti to atskirumo nuo kitų. O kaip tu susitapatinę su tuo žmogeliuku savo, tada ir jauti tą atskirtį ir save tarsi iš to vienio iškerpi. Kad esu aš ir kiti. Aš ir mane skaudina arba aš skaudinu. Aš ir mano veidrodžiai. Aš ir Dievas. Aš ir vaikai. Aš ir rytas. Paimkim dabar, kas yra. Ar yra dar kas nors negu tai, kas dabar yra? Ne, nėra. Mintis tik yra apie tai, ko nėra dabar.
Ar yra kas nors, kas dabar vyksta, kas yra atskira nuo to, kas dabar vyksta? Ne, nėra atskiro. Yra kas nors atskira nuo dabarties? Koks nors podėlis, kuris dabar yra, jeigu jauti, arba raištis, arba garsas, arba kūnas, ar yra kas nors atskira nuo dabarties? Na, ne, viskas dabartyje, dabartis. Dabartis yra lygybė žodžiai vienis, taip ar ne? Nežinau. Ar yra koks nors dar kitas vienis už dabarties? Ar yra dar kas nors, negu tai, kas dabar yra? Dabartyje tai nieko nėra, yra tai, kas yra. Ko nėra, tai nėra. Ir taip pat tu esi dabartyje, ar ne? Taip, Ar tu esi dabartis? jaučiu, kad aš esu dabartis. Ar yra kas nors dabar atskira nuo dabarties? Na, nieko nėra atskiro. Jeigu tu esi dabartis ir nieko nėra atskira nuo dabarties, išversk šitą lygtį. Koks atsakymas? Nu, kad aš viskas ir esu. Su kuo aš kalbu dabar? Net ir dabar tai ir praeitis ir tai ateitis yra dabartis. Net ir skirtumų Ir su kuo man garbė dabar kalbėti? su savim. Ką jauti dabar, kaip jautiesi? Tai fainai. O rimtai. Dabar tai net ir tas vienis atrodo taip nuplaukė, toks nereikšminga. Ar vis dar yra tu ir žmogus? Ar liko tik tu? Man taip šokinėja, čia pirmą tai buvo greitinai būsena tokia išvis. Šokinėjimas Be vyksta protų, o dabar dabartyje, tai, ar ne? nu jau, Ar šokinėjimas atskira nuo dabarties? ne, Gali ir Violeta susikurti kaip asmuo, kaip vaizdas. Tai irgi dalis, Gali. tai irgi dalis to. No problem. Ar patiri dar ką nors išskyrus savo patirtį dabar? ne, nieko daugiau. Tik tavo patirtis? Jau, Ar kada nors gyvenime patyrei ką nors kito išskyrus savo patirtį ne, ar pojūčius? ne, Ir sutinki, kad visas gyvenimas yra tavo patirtis. taip,
Ar buvo gyvenime bent viena sekundė, kurioje nebuvai, kurioje buvai kažkur išėjus ar nebuvai gyva? Ne. Visada buvai, ar ne? Taip. Ar buvo akimirkų gyvenime, kai nebuvo Violetos asmenybės? Taip. Vadinasi, tu esi visada, Violeta, laikina. Ar stinki? Taip. Taip noris tą dabar protas vėl toks apsaugo tą Violetą. Apginti, bet čia protas dabar iššauko. Kas yra Violeta? Mintis. Ar tai yra vaizdinys, ar tai yra jausmas, ar tai yra mintis? Pažiūrėk dabar. Kas yra Violeta? Kurią noris apginti. Pagal teoriją tai mintis yra, bet taip tai man tokia kaip holograma. Kaip holograma, kur gali ištiesti ranką ir kiaurai perėti ją ir tiesiog spalvų. Ar iš tiesų nori ginti ją hologramą šitą? Ar tau jos reikia? Ar tau iš vis svarbu, kas jai nutiks? Mintis eina, kad nori ginti. Kitas klausimas tau. Ar Violeta kada nors egzistavo? Ne, holograma. Ar Violeta turi savo gyvybę, savo egzistenciją atskirą nuo tavęs kaip būtybė? Ne, neturi. Bet jinai ir nėra aš. Taip. O aš dabar kalbu su tavim ar su Violeta? Ne su manim, jeigu aš stebiu Violetos hologramą. Labas tau. Labas. Ar jauti mane artimai dabar? Jau jaučiu. Tu mane jauti artimai? Taip. Ar jauti, kad mes arti? Net nėra atstumo? Na jau jaučiu, kad nėra atstumo. Net neįvardinčiau to arti. Taip. Ar panašu tai į vienį? Taip, pajautimų panašu ir viskas, bet jeigu ateina kokia mintis, prisiminimas, ateina mintis, iškart pastebiu tą toksai. Kas blogo su tuo, kas ateina? Kokį turi nusistatymą? Jau tada nelieka vienas. Patikrinkim tai. Nu, patikrinkim. Jeigu ateina dabar šlykšti mintis kaltinanti. Gerai? Ir tu ją jauti savo kūnę, spaudžia krūtinę ir žiūri tas mintis. Ar tai atskira nuo dabarties?
Neatskiriam, bet atrodo, kad aš ir mintys yra pagal jausmą neatskiria, bet vėl kita mintis, kad aš ir mintys atskiria. Bet tai tik mintis dar viena. Jau. Bet kažkodėl va, tos sunkios mintys, jausmai tą vienį Kokia tavo patirtis yra? neįeina. Ne mintis, o patirtis. O patirtis tai pagal patirtį vienas, bet pagal mintis iš karto atsiskiria kažkoks, jeigu iš karto sunkesnė mintis, tai atrodo negali būti vienio sunki mintis. Bet patikrinkim tai. Ar jinai vyksta dabar? Ta sunki mintis? Jau. Ar jinai vyksta tavyje, tavo patirtyje? Jinai vyksta patirtyje. Tiesiog jinai vyksta. Ar jinai dalis tavo gyvenimo? Taip, dalis patirties. Ar jinai atskira nuo tavo gyvenimo? Ne. Dabar toksai kažkoks prošvaistį praėjau ir vėl taip užtemu. Toksai kaip kažkoks toks, žinai, kaip būna suvokimų, kaip rykštis, kažkoks kaip sieki to vienio, tai ir yra tas atskirumas. Gerai. Siekti vienio yra atskirumas, jau atskiria aš ir vienas. Nes jeigu viskas yra vienas, viskas įskaičiuota ir tas sunki mintis, ir ta atskirtis ir viskas, tai ir yra tai, bet tas siekimas vienio, noras to vienio, ar tai noras, kad visi būtų vienas, kaip aš, kad visus jaučiu kaip vieni, tai kartu ir padaro tą atskirtį. Kažkaip taip man. Gerai. Nuspelnai Snickersą. Bounty labiau mėgstu. Bounty. Toliau. Na, fainai. Gerai. Tai su kuo dabar aš kalbu? Vis dar su tavim? Na, jau su manim. Ar Violeta dabar aktyvi online ar ne? Nu, čia visai buvo. Nežinau, šią akimirką tai ne, bet nežinau, kaip bus po akimirkos. Ar kada nors gyvenime buvai ne vienis? Ne, nebuvau. Ir viskas nuo pat gimimo iki dabar yra tavo gyvenimas, taip? Taip. Kitas klausimas. Ar yra pasaulis atskiras nuo tavęs? Ne. Ar pasaulis egzistuoja, jeigu tavęs nėra? Ne. Ar Dievas egzistuoja, jeigu tavęs nėra? Ne. Ar gali nebūti? Ne. Ar kada nors buvai Violeta? Ne.
Ar kada nors rytis buvo atskiras nuo tavęs? Ne pagal pajūtimą, bet kaip užknisa, tai jau. Ar užknisimas nėra dalis gyvenimo ir vienio? Taip. Kaip jautiesi? Na, patinka. Didėja aiškumas. Jau. Dar trūksta ko nors, ar jau būti, kad užtenka? Ne, netrūksta. Gerai. Ką gali apie tai pakomentuoti dar? Kad gera išsigryninti per pajautimą, ne per protą blūdint ir analizuoti, bet eiti tiesiai per pajautimą ir išsigryninti per vidų. Ką palinkėtum žmogui, kuris nori vienio būseną patirti? Kad jis jau taip patiri. Nieko nepalinkėčiau, pasakyčiau, kad jau patiri. Jeigu sakytum, nenervuok, tai jaučiu sunkumą krūtiniai, kokį dar vienio būseną. Tai skaičiu, tai ir patiri vieni. Vienis yra ir sunkumas krūtiniai. Gerai, Violeta. Šauna. Ačiū tau už pasitikėjimą. Ačiū tau už vedimą.